Toli, labai toli, kur rasos lašai šviečia kaip deimantai, o pievų gėlės dainuoja tylias dainas, buvo nedidelė šalis – Tiltų karalystė. Ji gavo tokį vardą todėl, kad čia viską jungė tiltai, ne tik upės, bet ir širdis. Tiltai buvo iš šviesos, iš tylos, net iš juoko. Tik reikėjo tikėti, kad jie ten yra, ir galėjai eiti. Šioje karalystėje gyveno mažas pilkas pelėnas vardu Mikis. Jis buvo labai smalsus, bet ir labai tylus. Kiti gyventojai, nuo plunksnuotų viščiukų iki pūkuotų triušių, dažnai jo tiesiog nepastebėdavo. Tu per mažas, Miki, sakydavo meška Bumba. Palauk, kol paaugsi. Bet Mikis nenusimindavo. Jis daug skaitė, klausėsi vėjo, stebėjo žvaigždes. Jis tikėjo, kad net mažiausias gali padaryti didelius dalykus, jei širdis didelė. Vieną dieną Tiltų karalystę sukrėtė žinia. Dingo saulės akmuo. Tai buvo stebuklingas akmuo, kuris saugojo pusiausvyrą. Kol jis švietė, visų širdise buvo taika. Be jo tiltai pradėjo trūkinėti. Gyventojai ginčytis, o dangus ėmė niauktis. Kas nors turės leistis į kelionę ir jį susigrąžinti, prabilo senasis varnas Spragas. Tik neaišku kuris. Aš eisiu, sušuko liūtas Leo. Ir aš, pridūrė voveraitė Džiulė. Bet kai reikėjo eiti per pirmąjį tiltą, permatomą, padarytą iš pasitikėjimo, niekas neišdrįso. Tiltas siūbavo, o po apačią bedugnė. Jis per pavojingas, šaukė Leo. Jo net nesimato, šaukė Džiulė. Tada tyliai žengė Mikis. Nors tilto nesimatė, jis žinojo. Jei tiki, jis ten yra. Pelėnas užmerkė akis ir žingsnis po žingsnio perėjo. Kai atsimerkė, buvo kitoje pusėje. Visa minia nuščiuvo. Aš galiu pabandyti jį surasti, tyliai ištarė Mikis. Bet tu toks mažas, sumišusi pratarė meška Bumba. Bet mano širdis, ne, nusišypsojo Mikis. Ir taip prasidėjo jo kelionė. Sėjo per šnabždančius miškus, kur kiekvienas lapas kuždėjo abejonės. Mikis jų klausėsi, bet leido abejonį tiesiog praeiti, kaip debesėliai. Jis kirto upę be vargo, plaukdamas ant lelijos lapo, ir miegojo su paukščiais, kurie jį priglausdavo tarp plunksnų. Vieną naktį jis sutiko figūrą su apsiaustu, tai buvo būtybė pasivadinusi Šešėlinė. Kodėl tu ieškai saulės akmens, paklausė ji. Gal nori būti didvyriu? Ne, noriu, kad kiti vėl šypsotųsi. Šešėlinė tylėjo. Tada ištiesė letenėlę ir padavė mažą žemėlapį. Eik į veidrodžių uolą, bet tik jei pasiryžęs matyti ne tai, ką nori. Mikis atėjo į uolą. Ji buvo tokia lygi, kad rodė kiekvieną plauką ant jo kailiuko. Bet staiga atspindys pradėjo keistis. Jame Mikis buvo didžiulis, stiprus, su šarvais. Tai aš, tyliai paklausė. Tai, kuo nori tapti, bet ne tai, kuo turi būti, atsiliepė balsas iš vidinės širdies. Mikis nusisuko nuo vaizdo ir tvirtai ištarė. Mano stiprybė ne iš išorės, ji iš vidaus. Ir staiga uolos paviršius prasiskyrė. Už jos švietė saulės akmuo. Jis nebuvo didelis, bet taip švietė, kad atrodė, jog tai pati diena. Mikis jį paėmė ir pasuko namo. Kai jis sugrįžo, dangus iškart prašviesėjo. Tiltai vėl pradėjo švytėti. Ir šįkart visi žinojo, ne dydis daro didvyrius,
o drąsa būti savimi. Tu mums visiems parodei kelią, Miki. Tyliai tarė varnas spragas. Net nematomas tiltas egzistuoja, jei tiki, pridūrė meška Bumba. Nuo tada Mikis nebuvo tik mažas pelėnas. Jis buvo tas, kuris pastatė tiltą iš širdies į širdį. Ir kiekvienas, kas kada nors dvejojo, eidavo prie jo pasiklausti patarimo. Bet Mikis visada sakydavo tą patį. Į didžiausias keliones mus veda ne jėga, o šviesa viduje. Ir tiltų karalystėje vėl viešpatavo ramybė.